festivalio generalinis rėmėjas asociacija Avaka. 21,5 mėno juodaragio festivalis Kaukinės vyko Duburio ežero saloje Zarasų krašte. Tai antra didžiausia ežero sala Lietuvoje. Kaukinėse daug kas sužinojo, kur kaukų vaidmuo baltų kultūroje buvo visapusiškai aptarta bei pastebėta išskirtinė pažintinė ir meninė programa. Festivalis mėno juodaragis Kaukinės. Kiekvieną rytą ir penktadienį, ir šeštadienį, ir sekmadienį rodėme tarptautinio animacinių filmų festivalio tindirindis programas vaikams. Ir ne tik tarptautinių filmų, bet ir lietuvių. Pristatėme lietuvių animacinių filmų kūrėjus ir jų sukurtus filmus. Tarptautinis animacinių filmų festivalis Tindirindis jau daugelį metų draugauja su festivaliu Mėno juodaragis. Mes pastoviai rodome įvairias lietuvių ir užsienio autorių animacinių filmų programas. Šiemet buvo parodytos net 3 Tindirindžių pasakų pasaulio mažiesiems programos. Šiandien matėm 3 Tindirindžių animacinių filmų festivalio programą. Lūtį gėriau gražiai dainavau, lūtį gėriau gražiai dainavau, o kas išrodė? Senovės Lietuvoje žmonės tikėjo, kad kaukės gali išgąsdinti žiemą. Žiemą, bėgti iš kiemo! Žiemą, bėgti iš kiemo! Užgavėnės, matėme daugybę senovinių kaukių, kurios iš tikrųjų dar yra
galima surasti ir kurias dabar mes galim irgi pasidaryti šiuolaikiškas originales. Ir man filme buvo labai įdomu tas momentas, kada žmogus gali virsti nebe žmogumo, kažkokiu mitiniu objektu įdomiu. Ir filme taip laima lėmė, tai va, daugiau kalbama apie žmogaus likimą ir lemtį. Ir apie deivę laimą, kaip jinai lemia žmogaus likimą. Puikus apdarai, gardus jiems valgiai, saldus gėrimai, balti rūbai, šilti kailiniai, ramus miegas, sveikata, džiaugsmas, juokas, meilės nuotykiai. Rosteliai kaip rožės, akelės kaip ežerėliai, širdelė vinėlių, kokią dalę tu jai skirsi laumę laumužį. Lai būna tokia, kokia aš šiuo metu esu, laiminga, turtinga, sveika ir dalinga. Laiminga, dalinga, laiminga, dalinga, laiminga, dalinga. Beveik visose lietuviškose šventėse yra mitai, magija ir dažnai būna ir kaukės, nes žmonės nori pasiversti mitinėmis būtybėmis, ne, būti ne žmonėm, o kažkuo įdomesniu ir kitokiu. Ir kadangi daugelyje švenčių yra kovojama su visokiais demonais, tai ir žmonės nori būti stipresni ir už tai dedasi kaukės. Tai vat yra pagal filmus ciklas knygų Lietuvių šventės ir raštai, tai vat ant spalvinimo, edukacinės knygos, lietuviškos patarlės, nu vat ir aš tą kryptim truputį taip vis darau kūrinius tokius ir jie kaupė tolesnius filmus. Aš atsivežiau į festivalį keletą savo išleistų filmų, knygų apie jų gimimą ir DVD keletą. Ir šiandieną nudžiugino tai, kad dalyvaujantis peržiūroje žiūrovai džiaugsmingai sutiko, atpažino, pasirodo matė filmus, žino juos, seka, klausė, ką jūs toliau kūrėte. Tai aišku, buvo labai malonu sudalyvauti pačiai šituose filmų pristatymuose. Ne veltui lietuviai seniau garbinavo medžius ir visos šventyklos po ąžuolais, ir eglės, ir eglynai. Turim labai įdomių medžių. Ir čia labai daug Meno juodaragyje įspūdingų ąžuolų senovinių. Prie vieno iš jų yra šventykla padaryta su aukuru, prie kito vyksta burtų tokie procesai su žolėm, su vaistažolėm, su gydomųjų galių turinčiais augalais. Čia mėglynė kiek toliau, tai naktį vyksta kaukiniška muzika. Ir taip įdomiai apšviečia šviesa visus eglių kamienus ir mažytės šakeles, kad atrodo, kad visas dangus subraižytas smulkiais
pagaliukai, kurie tai raudoni, tai žali, taip efektingai atrodo, nereikia jokių dekoracijų. Eglynas pirmą kartą mano akise taip įspūdingai atrodė. Tai vienu žodžiu, daug įdomių dalykų per tą trumpą laiką teko čia pamatyti. Po didžiuliu ąžuolu, irgi senoviniu ąžuolu, yra amatų slėnis. Ir tenai yra ir vitelės, iš vitelių pinantis, ir iš medžio drožiantis, ir kalviai net keli, ir audžiantis, ir įvairiausių tokių gražių dalykų, keramikinių gali pamatyti, ir iš papušalų, ir segių, įvairiausių meistrų, bandančių restauruoti senovinius archeologinius prikasinėjimus, rastus papušalus baltų. Tai va, irgi ten labai įdomu, o pats geriausias dalykas, kad po šito ąžuolu irgi yra aukuras, irgi yra ugnis, ir ten susikūrusi tokia bendruomenė su vaikais, jie ten ir miega, ir gyvena palapiniai, ten ir maistą gamina, tose lautoje laužavietai, nu ir vaikams supynės pakabintos, labai galima supytis po tai didžiulį ąžuolu, tokia rojaus vietelė atrodo. Šalia, vat, piliakalnis tasai. Juodaragis, kaukinės. Tai 4 dienos kupinos juodragio dvasios. Muzika skambėjo 3 scenose. Išvydome įdomiausias Lietuvos ir Baltijos šalių grupes bei projektus. Buvo ir užsienio svečių. Taip pat tai itin rimta paskaitų programa. Užburiančių senųjų amatų kiemas, apeiginės tradicijos, gausios kūrybinės dirbtuvės, sporto varžytuvės, keisčiausios žemės meno instaliacijos, šiek tiek kino, žinoma, ir animacijos, daug šokių ir dar daugiau dainų, smagumo ir žvaigždėtų susitikimo.